Aš galvoju, kad išskyrus pirmą kėlinį gynėmės labai gerai, fantastiškai netgi pasakyčiau. Pirmą kėlinį kažkokie tokie vangoki buvom ir reikia pasakyti, kad tikrai davėm per daug antrų šansų, davėm laisvų metimų, prie kurių jie nenubaudė, paskui aišku nubaudė sunkesnius. O antroji pusė, manau, kad vis tiek perlaužėm rungtynės, vėlgi iš gynybinės pusės, kas mane labai, labai, kaip sakant, tuo esu labai patenkintas, nes kito kelio nėra, kaip skaičius matote, kad yra dvi labai kontroliuojamos rungtynės, trečios ir ketvirtos ir abi yra iš gynybos pusės, o pirmose dviejose mes 80 plus taškų leidami mes, tai viskas aišku, gynyba yra raktas į viską, čia nieko naujo. Treneris Lukas Lekavičius šiandien atrodo tokios geros labai energijos puliminės kaip jo. Jo, Lukas jau trečiose žaidė gerai, tai nežinau, sakau, jam reikia verštis, jam yra visos galimybės apeiti varžovų aukštus ir manau, kad daugumoje rungtynių jisai tą darė, ane, ir tikrai, o sakau, jam aišku labai Edgaras padėjo keliais savo perdavimais, ištampėm gynybą, Edgaras įsiverždavo porą kartų ir atmetė labai gerus perdavimus Lukui, kuriuos į varžovus nubaudė. Didelis atrodo dėmesys Pauliui Jankūnui buvo gynyboje, ar ne? Manau, paprasčiausiai čia gal nedėmesys, sakau, jis ne robotas, jis kiekvienų rungtynių nesužais. Manau, kad čia nesužaidė, sužais kitose, praeitose žaidė gerai komanda, turi kiekvienas iki viskas nors kitas, esti prieki. 19 klaidų, 12 polime jų atkovotų kamuolių, kaip galima paaiškinti šitos skaičius? Nežinau, nepaimdamom kamuolių, kamuolys iš rankų krisdavo, atrodo tiek jau susikūrėm progų, bet negalim jų užbaigti. Tačiau gynybos dėka išsilaikėm, gynybos dėka ir kontroliavom toliau rungtynės. Skambi buvo praėjusi spaudos konferencija, ar sulaukėt kažkokios, sakykim, taip reakcijos, matėt gal aikštėj, kažkas buvo vyko? Sulaukiau reakcijos bankomate. Vienintelė reakcija, nu. Kaip jūs vertintumėt Lietkabelio, sakykim, taip šitų rungtynių pasitikimą per tas visas princezės, pelenės, prizmę ir taip toliau, bandymus kažkokius taip užraikštis ir bukandžiotis? Žmonės savo darbą daro, nu. Aš nežinau, jie turi teisę daryti, ką nori. Aš irgi turiu teisę sakyti, ką noriu, tik man skausmingiau.